Praėjusiu metu spalis. Lietuvos futbolo bendruomenė gauna signalą, kad vienas geriausių Lietuvos futbolo teisėjų, tarptautinės FIFA kategorijos teisėjas Gediminas Mažeika, baigė arbitro karjerą. Baigė ne šiaip sau. Baigė dėl to, kad jau jaučia noro ir motivacijos trūkumą, bei savo vietą nori užleisti jaunesniems ir labiau dirbti norintiems teisėjams. Su Gediminu apžvelgėme jau baigtą arbitro karjerą, pasikalbėjome apie Lietuvos futbolo lygį, pažvelgėme į futbolą iš teisėjo perspektyvos ir diskutavome apie daug kitų šios sporto šakos niuansų. Jei to dar nepadarėte, tai labai kviečiu užsiprenumeruoti Kitos medalio pusės kanalą ir gauti pranešimus apie naujausius epizodus. Vos tik jie tampa vieši. O dabar spaudžiame laiką ir neriame į naująjį epizodą. Jūsų dėmesiui, futbolo teisėjas Gediminas Mažeika. Labai diena, tinklalaidės Kita medalio pusė klausytojai. Aš Domas Kamandulis ir šiandien kalbamės su vienu geriausių, jei ne pačiu geriausiu Lietuvos futbolo teisėjų, kuris visai dar neseniai gyveno tą įtemptą teisėjo darbą, tačiau šiuo metu jau yra paskelbęs apie karjeros pabaigą. Tai Gediminas Mažeika. Sveiki, Gediminai. Sveiki, gyvi. Gediminai, mūsų pokalbį tikriausiai reikėtų pradėti nuo šiandieninių aktualijų ir šiaip man labai smalsu paklausti, kaip tiesiog gyvenate šiomis dienomis, šiomis tokiomis įtemptomis pandeminėmis dienomis? Na, tai manau, nieko pas mane išskirtinio nėra. Tai tas gyvenimas toksai ganėtinai nuobodus ir vienos krypties toksai. Mhm. Labai, labai kažkaip savęs nepralinksminsi, tai džiaugiuosi, kad turiu didelę šeimą, tai vis ne vienas, tai esam penkiesą namuose, tai kažką prisigalvojam. O taip, ką vis džiaugiuosi, kad dar galiu išvažiuoti į darbą, nors ir aš dirbu vaikų darželį, tai nors ir kūno kultūros specialistų, tai galiu išvažiuoti, nėra kontakto, dirbu kaip ir nuotoliniu būdu, bet specialiai važiuoju rytais, kad šiek tiek prasiblaškyti, kad nesėdėti vien namuose. O šiaip tai, kas belieka pramogos, tai gamta. Linkui, čia kur gyvenu, yra miškai, tai va, išeinam su šeimina ar pats prasibėgu kažkiek, tai va, taip stengiuosi save linksminti, kad per daug negalvoti apie tas pandemijas. Uh-huh. Tai dabar, žvelgiant šiek tiek atgal, 2020 metų spalis ir Lietuvos futbolo pasaulis gauna pranešimą, kad ilgametis Lietuvos teisėjas, tarptautinės FIFA kategorijos teisėjas Gediminas Mažeika baigė arbitro karjerą. Ir prieš tai aš jūsų klausiau apie šias dienas iš pandeminės perspektyvos. Ir lygiai taip pat noriu paklausti, kaip pasikeitė jūsų gyvenimas, jūsų dienos po to 2020 spalio mėnesio? Na tai pats didžiausias toksai pasikeitimas, tai buvo aš kažkaip tai kaip jau vis tiek jau savo priėmė tą sprendimą ir pasakai savo viskas, turiu visiems pasakyti, kad jau baigiu, kad jau daugiau nebeteisėjausiu. Tai pats ir tokia viena keista mintis iš karto man tokia kažkodėl šmėstelėjo galvo, nebereiks treniruotis. Ir tai ta pirmo kažko, man niekada nebūdavo problema treniruotis ir mano tas fizinis pasirengimas būdavo vienas mano tokių, kaip sakant, arkliukų. Mhm. Bet kažkodėl va, tas iš karto taip man šovė į galvą ta pirma mintis, kad nebereiks treniruotis, nebereikės laikytis to režimo. Ir šituo aš džiaugiuosi, ypač pirmus mėnesius tikrai buvo fantastika, kai tu nebereikia tau galvoti, kiek čia nubėgti ar kažką, tai praktiškai net nelabai ir sportavau. Bet praėjo ten mėnesis gal pal pusantro ir pajutau, kad noriu. Ir visą laiką man patikdavo bėgti ilgesnės distancijas, tai aš ir pradėjau taip vat, po truputėlį bėgti, užsiregistravau Lietuvos bėgimo taurės varžybas. Tai kol kas jos vyksta irgi tik tai tokia nuotoliniu būdu, kadangi tu bėgi pas save namuose tam tikrą distanciją. Mhm. Bet vat, kažkodėl tai vat, tas vat, po to sprendimo, vat, tas pirmas buvo tai tas fizinis. O ta psichologija, tai irgi taip, jinai taip nėra taip, kad vat, tu dedi brūkšnį brauki ir viskas pasibaigia. Tai po truputėlį, pirmi savaitgaliai buvo keisti, kuomet tu galvoji, kaip čia nieko nereikia, niekur man nereikia dabar važiuoti, kažkaip tai atrodo toks visą laiką kažką pamiršęs. Tai, mhm.
Tai va, tas buvo keista, bet apskritai tai džiaugiuosi tuo, kad galiu daugiau laiko skirti vaikams, daugiau šeimai. Tai šitas džiugina. Kiek kelionių sezono metu reikėdavo išgyventi ir apskritai kiek laiko užtrukdavo visą tai, kiek laiko skirdavot futbolui? Tai jeigu tų tarptautinių, tai ten priklauso nuo sezono, tai kaip kada sekasi, tai būdavo ir apie 10, jeigu jau labai geras sezonas, tai 10 išvykų, tai kiekviena išvyka tai yra 3 dienos, jeigu tu papuoli į turnyrą, tai jau tada jau kitaip, jeigu dar kažkokias draugiškas gauni, arba ten kokį komercinį kvietimą, tai dar kitaip, tai būdavo, bet tos kelionės, žinot, jos būna ir čia Lietuvoje. Ir tu, pavyzdžiui, turi savaitgalį rungtynės, nesvarbu, ar tai A lyga, ar tai pirma lyga, ar antra lyga. Tu vis tiek keliauji ir tau tai atima dalį dieno, ne dalį, o dažniausiai tai visą. Jeigu rungtynės, kaip pavyzdys, 5 dienos ar vakare, kaip čia sakysi, reikia prieš rungtynės būti 2 valandos, reiškia, tu turi būti 3, jeigu tu važiuoji į Klaipėdą, tai tu išvažiuoji apie 1 valandą, po to dar 2 valandos grįžti, dar aišku, po rungtynių aptarimą su inspektorium. Ir va ta visa tokia gaunasi kaip darbo diena, tai jau tos vienos dienos savaitgalio nėra, o dar treniruotės viskas, tai susidėdavo. Viename interviu po to pranešimo apie karjeros pabaigą jūs pats kalbėjote, kad jau pabaigoje trūko noro, galbūt motyvacijos ir man šiaip įdomu, ar ta motyvacija futbolo teisėjo darbe konkrečiai jūsų atveju, jinai buvo matuojama kažkokiamis sumomis ar galbūt aukštesnio rango varžybomis, kas jūs motyvavo ir kas varė į priekį? Taip. Čia ko gero, tai būna etapais, tai kai tu tik tai pradedi teisėjauti, tai tu apie tos pinigus ar kažkokį didelį uždarbį, aš ko gero, kai pradėjau teisėjauti, aš iš vis negalvojau, kad tai yra kažkoks tai darbas, aš žinojau, kad aš nebuvau naivus, žinojau, kad už jį kažkiek tai mokama, bet tai tikrai nebuvo kažkas tai tokio pagrindinis dalykas, dėl ko tu eini teisėjauti, tai buvo tas, kad tu nori būti futbole, tu nori kiek galima daugiau rungtynių suteisėjauti ir juose dalyvauti, sakykim taip, o po to su laiku, aišku, pradedi jau tu, matai, kad tau sekasi, tai tada tas motyvacija kyla iš to, kad tu nori vis aukštesnio lygio rungtynės teisėjauti. Jeigu tu pradedi jauniam teisėjauti, tu nori su antrojo lygoje teisėjauti, pirmoji A lygoje, po A lygos tu kelis kartus tave išsiveža tarptautinės kategorijos teisėjai, rezerviniui kažkokias rungtynės ir tu pamatai tą visą aplinką, koks iš tikrųjų gali būti futbolas, ne vien tai toks, kokį mes čia matome Lietuvoje. Ir tada tu galvoji, palauk, ir aš norėčiau ten pabandyti. tai va tas motyvuoja, bet kadangi aš jau buvau tarptautinės kategorijos teisėjas nuo 2008 metų, tai čia gaunasi tų metų nemažai, tai pradžioje irgi, tai aukštesnį lygį, visi aukštesnė kategorija, tas toksai noras, su tuo ateina, kaip jūs sakote, ir tos sumos, aišku, jos niekad nemaišo niekam, aš manau, tai, bet apie tai nebūna pagrindinis variklis. O po to jau, kai jau tas persiriti per tą kalną, kaip jau į antrą pusę tos jauti karjeros, ir tu supranti, kad jau ko gero aukščiau tu nebepakilsi, nes jau tavo ir amžius yra, ir tu matai, kaip visos plostosi situacija aplinkui ir kokie teisėjai pakliūna į aukštesnį lygį. Tada pradeda tos motyvacijos po truputėlį stikti. Ir tu pradedi galvoti, jau tada kartais pagalvoji ir apie tos pinigus, ir tu pasiemi daugiau tada tų rungtynių komercinių, taip sakykim. Ir tuomet jau ko gero yra antra tavo karjeros dalis ir tu pradedi po truputėlį stingti, tau pradeda tos motyvacijos. Ir tada aš jaučiu, kad yra sąžiningiausias, man taip atrodo, dėl to aš ir baigiau, kad tu turi užleisti vietą kitam, kuris yra žymiai labiau motyvuotas ir kuris gali daugiau pasiekti. Tai aš manau, kad galbūt net tik galėjau kokiais metais anksčiau, bet Paskutinis toksai buvo lašas, tai ko gero jūs žinote, kad tas toksai tas vadinamas perėjimas į žemesnę grupę ir aš supratau, kad aš jau tų rungtynių net ir tų, kurias teisėjaudavau, negausiu. Tai aš manau, kad tikrai buvo mano toksai sprendimas, kad leisti labiau motyvuotą, labiau alkaną teisėją, kuris galbūt galėtų pasidaryti ir savo karjerą ir visos Lietuvos teisėjų tą visą tokį lygį pakelti. Uh-huh.
Tai vat apie tą perkelimą į antrąją grupę. Ar yra kažkokie rėmai, kuriuose tu būdamas, tarkim, pirmoji grupė arba antroji, telpi į tuos rėmus ir negali išlipti į aukštesnio rango, aukštesnės grupės rėmus, vadinkime, tarkim, kad kaip pavyzdys, aukštesnė grupė teisėjauja čempionų lygai ar ne žemesnė UEFA Europos lygai. Ar yra kažkokie rėmai ir standartizuotos lygos, pagal kurias būtent atitinka tos grupės? Tai gal taip. Jau visiškai taip nėra kažkur tai užrašyta, kad vat, jeigu tu esi elito grupėje, tai tu teisėjauji vien tik tai čempionų lygoje, arba jeigu tu esi pirmoji grupėje, tai tu tada teisėjauji tik tai Europos lygoje, arba jeigu antroji, tai tada tu neturi šansų į čempionų lygą. Galbūt iš antros grupės, aš dabar tiksliai net ir nežinau, bet galbūt iš antros grupės čempionų lygoje ir neteisėjauji niekas. Mhm. Bet aišku, ta didžiumo rungtynių, dauguma rungtynių, jeigu jūs pasižiūrėtumėt, paanalizuotumėt, tai būtų, kad čempionų lygos grupėse tave daugumo rungtynių teisėjauja elito kategorijos teisėjai. Europos lygos daugumo rungtynių teisėjauja pirmos grupės teisėjai, bet būna išimčių. Taip kaip ir aš kelis kartus teisėjau čempionų lygą, tai iš pirmos grupės būna, kad teisėjauja čempionų lygą. Ir būna, kad elito grupės Europos lygo. Tai tas yra toksai maišymasis. Bet pagrindas taip ir tam tikri rėmai yra, jos tam ir sugalvotos, ko gero, tos grupės, kad tos pirmos dvi kategorijos, trečia ir antra, jos teisėjo daugiau jaunių rungtynės, o aukštesnės jau profesionalų tą Europos lygą čempioną. Mhm. Ir jūs prieš tai kalbėjote apie tai, kad yra iš pradžioj yra pakilimas ar ne, vėliau pasiekite kažkokias tas lubas, vėliau yra nukritimas jūsų karjeroje, bet ar aš teisingai suprantu, kad pasiekus tas lubas vis tiek kažkokį tai laikotarpį yra ta rutina, tiesiog turbūt maišymasis tiek malonumo, tiek darbo ir tik vėliau pradeda tas visas atsibosti turbūt, tai užima per daug laiko, tai užima, atima per daug jėgų ir vat prieinama prie tokio taško. Čia tokia natūrali ekosistema ar čia tik man toks įvaizdis susidarė? Tai čia aš manau, kaip ir kiekvien nebūtinai teisėjo, bet kaip apskritai sportininkų karjeroj, tai tas yra lipimas į kalną, po to tas džiaugimasis būnant ant kalno, tas, aišku, galbūt ne visi jaučia tą savo karjeros piką, pasižiūrėjus atgal, tu labai gerai tada gali tą kalną nubrėžti ir po to atsiranda po to kalno, mes visi kažkada tai turime pabaigti, ką be pradėję, tai prasideda tas lipimas žemyn. Tik tai. Čia priklauso, kaip tu sukonstruosi tą lipimą žemyn. Vienas jisai labai labai išlėto ir matom, jeigu taip žiūrint labiau į futbolininkus ar ten krepšininkus, mes matom, kad yra ir 42 metų žaidžia ir krepšinį, ir futbolą dar žaidžia tokiam amžiui ir matom, kaip ten tas vienas japonas, ten 50 kažkelių dar pasirašinėja kontraktą. O yra kiti, kurie nusprendžia žymiai greičiau, tai čia, manau, grinai vat, žmogaus pasirinkimas, kaip tu nuspręsi tą, bet labai svarbus momentas, aš jaučiu, kad yra, kad tu turi suprasti, kada ir tu tada turi suprasti, kad viskas, ką galėjai, tu paėmėjai, ką galėjai, atidavėjai ir tada tu turi priimti kažkokį tada sprendimą, eiti kitą kryptim, kur vėl galėsi likti kalbą. Tai va, nes šiaip teisėjautėjai neklysta Lietuvos futbolo teisėjų asociacijos tinklalapis pradėjote 1998 metais, ar ne? Tarptautinę FIFA kategoriją įgavote 2008-aisiais, karjerą baigėte 2020-aisiais ir tai yra 22 metai teisėjo darbo. Kada pradėjote jausti, kad ateina ta pabaiga? Galbūt atsiminate, kada buvo kažkokios rungtynės, kažkoks čempionatas, galbūt kažkoks laikotarpis, tas lūžis, kur pajutote, kad nu, jau, ta švilpukas ilgai nebešvilps? Ne, gal taip, kad taip konkrečios rungtynės būtų, tai ko gero taip neįvardinčiau. Galbūt paprasčiausiai paskutinius metus jaučiau, kad jau tai tampa toksai kaip darbas. Žinot, būna žmogus atsibunda iš ryto ir jisai galvoja, šiandien vėl į darbą ir jisai džiaugiasi ir jisai džiaugsmingas vėl išeina, nes jisai žino, kad darys tai, ką nori. O kartais būna, tu atsibundi ir tu galvoji, vėl reikia šiandien ir vėl aš ten turėsiu eiti ir aš vėl turėsiu ten daryti tai, ką aš nebe taip mėgstu, sakykime. Negali sakyti, kad aš
visiškai tai jau nebekenčiu ant to, bet jau paskutiniais metais būdavo tai, nebešokinėjai iš džiaugsmo, kaip sužinai, kad tu teisėjausi rungtynės, kai tu, nes visą laiką teisėjai laukia rungtynių, laukia paskirimo ir tas, kai tas įkrenta tau laiškas, kad dabar va, bus kažkokios rungtynės, tai yra didelis džiaugsmas, iš tikrųjų, ko gero, net kartais net didesnis negu pačios rungtynės, nes rungtynių metu nemažai streso. Bet kai paskutinius metus aš jausdavau, kad įkrenta tas laiškas ir jau to džiaugsmo tokio nebėra. Ir tu supranti, kad jau tu dirbi. Tu nebemėgaujasi to, ką darai, bet tu dirbi. Tu pradėjai jausti, kad ir tie įvertinimai yra prastesni, ir tu pats jauti, kad tu nebe taip darai, kaip tu galėtum daryti, arba kaip tu darydavai anksčiau, kuomet tu būdavai labai stipriai motivuotas ir džiaugdavaisi kiekvieną dieną. Nežinau, dėl ko tas atsitinka, kur dingsta tas toksai, galbūt kažką tai netaip dariau ar ką, bet yra kaip yra, dabar jau ten per daug atgal nesižvalgau. Kiekvienose rungtynėse sąžiningai prieš save galiu savo pasakyti, kad atiduodavau tai, ką galėdavau ir viskas. Ir man šito užtenka, o žmonės žino, teisėje toksai darbas, jiem visą laiką neįtiksi ir nebus. Aš apskritai man toksai dalykas, kaip geriausias teisėjas yra toks truputėlį toksai slidus, kadangi tą patį mane paėmus, tu surastum ten šimtų žmonių, ko gero, kurie sakytum, ko jisai gali būti geriausias, baigit jo. Čia toksai tas darbas. Tai šiaip, rezimuojant viską, kaip įvertintumėte tą savo karjerą? Kaip galvojate, daugiau žmonių sakytų, kad visgi šitas teisėjas buvo geras, jį galima rinkti, ne geriausių, bet galbūt metų teisėjų, ar ne, ar dešimtmečių teisėjų, ar visgi būtų mažiau tokių žmonių? Na, nežinau, čia man sunku vertinti, kaip aš pagal tai, kaip būdavau sutinkamas, kaip būdavau vertinamas, aš visą laiką jaučiau iš kitų žmonių pagarbą savo ir tikrai negaliu sakyti, kad kažkokiu tai momentu pajutau, kad čia manęs kažkas tai labai nenori ar nemėgsta, ar taip, ne, viskas būdavo kaip ir tvarkojimas, aš su visais palaikydavau gerus santykius, nes rungtynės jos baigėsi ir kągi, nu, pasibaigė rungtynės, tu priėmėjai sprendimus, tu jų nebepakeisi. O tas bendravimas, tas toksai, vis tiek tu žinai, kad su tai žmonėm dar susitiksi ir aš visą laiką stengdavausi palaikyti kiek įmanoma tos santykius geresnius, kiek tai įmanoma su žaidėjais, su klubais, tai tas toksai dalykas yra. Tai nuo jūsų pradžios 1998 metais iki 2008, kai gavote FIFA kategoriją tarptautinę, praėjo dešimtmetis ir man įdomu, kokie yra tie žingsniai nuo pradedančiojo teisėjo iki tarptautinės FIFA kategorijos teisėjo, kokie žingsniai buvo atliekami konkrečiai jūsų atveju ir kaip pavyko gauti tą FIFA kategoriją. Tai čia viskas, ko gero, klostosi natūraliai. Nebuvo taip, kad va, tu dabar va, pradedi teisėjauti ir susidės tai 10 metų į priekį, kad va, jau 2008 tai aš jau turiu būti būtinai FIFA. Tai paprasčiausiai tu žingsnis po žingsnio, tu pradedi ten kažkokius tai visai laikučius teisėjauti, po to ten kažkas tave pastebėjo ir tu sako, žiūrėkit, va, šitas su 12 mečiais jau susitvarko. Tai tada jam duoda 14 mečius ir taip galbūt tas mano procesas jisai buvo greitas ir kartais net aš daug kam esu sakęs, kad ko gero per greitas, nes tuo metu aišku, tu gauni tenais, nes aš, man atrodo dabar, jeigu neklystu 2000-aisiais, aš jau teisėjau A lygoje pirmas rungtynės, tai reiškia, per 2 metus, tai kai aš būdavau užsienį ir ten su kolegom šneku ir papasakodavau šitą istoriją, kad per 2 metus į aukščiausią lygą, tai visi ten tai galvom kraipydavo, nes ten rimtose lygose tai yra nesuvokiama, jau tenais yra 8-10 metų, tai yra greitai, o čia per 2 metus. Ir ko gero, aš ten patekau per anksti ir šitą ir aš sudegiau ir man buvo pirmos geros rungtynės, po to prasto, žinot, kaip ir po sportininkus būna, kuomet tu neturi meistriškumo, tu gali vienas rungtynės susiteisėjauji fantastiškai, o kitas rungtynės visiškai paleidi. Tai ir pas mane tie kalneliai prasidėjo, tada jau tu turi tvarkyti su psichologija, kadangi tu čia ką tik buvai toksai geras, čia tave taip kėlė, o dabar žiūrėk, jau čia tavęs nebe taip jau mėgsta. Tai va šitas ir aš padariau pauzę, aš turėjau, man buvo sudėtinga pasikeitė ir gyvenime situacija ir aš buvau nuo 2000,
2001 metų rudens iki 2003 metų vasaros aš turėjau pauzę tokią, aš buvau išvažiavęs į Airiją, dirbau ir aš ko gero nežinau, kaip ten būtų viskas susiklostę, jeigu ne vienas iš mano mokytojų, aš atsimenu, mes dar gyvenam šitą istoriją irgi daugam paskui, mes gyvenam ten ir Airijoje ir man skambina Gintautas Ratkevičius, mano mokytojas teisėjamo ir jis sako, žinai, atvažiavau tavęs parsivežti ir aš galvoju, kur į Airiją atvažiavai, dabar tai atrodo tas keliavimas, 2000 antrais metais tai nebuvo tas toks įprastas dalykas ir galvoju, nu ne, kažkas čia ne taip ir sako, tikrai, jisai duoda man adresą, aš ten su tais vietiniai žmonėm, tai jisai atvažiavo, aišku, jis ne to važiavo, bet jisai buvo Airijoje ir jisai sako, noriu susitikti ir jisai mane labai kalbinėjo, sako, reikia grįžti ir nežinau, kaip viskas būtų susiklosti, jeigu jisai tada būtų neatvažiavęs ir aš grįžau 2003 atgal Lietuvą ir vėl pradėjau ir tada jau viskas ėjos žymiai sklandžiau, kadangi ir gyvenimiškos patirties jau turėjau ir teisėjavime, tai keletas metų po to buvo, aš gal kokiais 2-4 gale, ko gero grįžau į lygą ir po to jau iš lygos ko gero daugiau ir nebeiškritau ir taip žingsnis po žingsnio, matė manėje perspektyvą, pasitikėjo ir 2008 aš tapau FIFA. Tada vėl kiltas kalnelis ir vėl lipė į tą virš. Žvelgiant toliau šiek tiek į visą tą istoriją, kaip apskritai jūs pamilote futbolą? Kaip įsiplėskė jūsų ir šitos sporto šakos tarpusavio tas ryšys? Keista, tiesą pasakius, aš irgi apie tai dažnai pagalvoju ir žinot, ir aš taip bandau prisiminti, ko gero tie dar Tarybų sąjungos laikai, kuomet Žalgiris žaidė aukščiausių lygų ir būdavo ten tokia, kadangi aš gyvenau Kaune, tai o mano tėvai būtų tikrai paprasti darbininkai ir jie ten tas sportas jiems nebuvo per daug įdomus, tai aš futbolą žiūrėdavau, futbolą ir krepšinį ir kitas sporto šakas žiūrėdavau per televizorių ir aišku, kiemas būdavo. Tada ten didžiausia pramoga, kai aš augau, tai buvo išeiti į kiemą ir pažaisti ten futbolą, bet mane futbolas labiau kažkaip tai kabindavo negu tas krepšinis. Man futbolą labiau patikdavo žaisti ir aš labai norėjau lankyti futbolą, bet mama labai norėjo, kad aš lankyčiau šokius ir ten būdavo ir ašarų, ir visko, ir aš šokau, ir tik tai gal kokioj 10 klasė aš pradėjau jau taip lankyti tą sporto mokyklą. Ir visai neblogai man ten sekėsi, iš tikrųjų, tas porą metų, kadangi aš buvau toksai iš gatvės vaikas, kuris už kažką tą, ką futbolo mokės, tai mokė, išmoko gatvė. Taip, tai tas futbolas kažkaip tai atėjo, bet įdomus dalykas, kad, pavyzdžiui, aš žinodavau, kad yra Tarybų sąjungos čempionatas ir ten žaidžia Žalgiris, bet aš nežinodavau, kad Lietuvoje vyksta futbolo varžybos, kad ten kažkokas Lietuvos čempionatas vyksta tuo metu, nes aš įsivaizduodavau, kad yra vienas čempionatas Tarybų sąjungos. Ir daugiau tenais, kad Lietuvoje kažkas žaidžia futbolą, aš jo nematydavau gyvai ir aš per televizorių tuo metu niekas nerodydavo. O tėvai manęs ten nevesdavo į tą futbolą. Tai va taip, aš nežinau, tai ko gero didžiausia tokie, kurie taip man tą įtaką padarė, tą meilę įskiepio, tai buvo va, tas Žalgiris Vilniaus, kuomet jie tenais tikrai neblogai žaisdavo ir kiemas, kiemų draugai. O dabar, vat, kokias Europos ar galbūt pasaulio futbolo lygas stebite ir koks futbolas jūs labiausiai žavi? Tai aš, mano komanda yra Chelsea, tai irgi niekad šito neslėpiau, tai aš net ir UEFA buvau paprašęs, kad mane neskirtų tos komandos rungtynėms, tai visas rungtynės žiūriu. Jų rungtynės visą žiūriu tikrai. O šiaip dažniausiai renkuosi pagal tai, kaip man atrodo klostysis rungtynės. Ir va tokios derbiai, visus derbius tengiuosi pasižiūrėti, nesvarbu kokio šalio. Nu, aišku, ten didžiųjų šalių aš turiu galvoju, čia Ispanija, Vokietija, Anglija. Galbūt
Anglijos tas, kadangi Chelsea, tai galbūt ta Anglijos ta lyga, jinai vis tiek, mano, tokia yra labiausiai žiūrima, bet patinka. Ir Prancūzijos lyga man paskutiniu metu atrandu, ypač dėl to, kaip jie rodo, nes per televizorių aš manau, kad Prancūzijos lyga yra geriausiai nufilmuota lyga pasaulyje. Tai va tas didžiasias rungtynės stengiuosi pasižiūrėti. Užkabinant su to Chelsea, nes esate ilgametis fanas, ar ne, ir kažkaip knieti paklausti, koks fanas esate, kaip stebite jų rungtynės, ar esate toks ramus stebėtojas, ar galbūt tas toksai inertingas, karštabūdis, die hard vadinamas fanas? Na, tai čia, aišku, ten taip jau reikėtų nufilmuoti ir pamatyti, kaip aš ten žiūriu, tai jau šeima žino, kad jeigu aš Chelsea žiūriu, tai jau niekas aplinkų nevaikšto tenais ir jeigu jiems sekasi, tai viskas gerai, tai tada visą laiką su marškinėliais ir nežinau, ten tada jau ir vaikai tylesni būna aplinkų, kai aš žiūriu Chelsea ir žmona irgi jau žino, kad jinai gal tada užsiema kažko tai kitų, tai... Tai aš jaučiu, kad esu ganėtinai karštas toksai šito atveju ir norisi patarti tenais man ir aš atrodo, kad tenais geriausiai suprantu ir tą sudėtį žiūriu ir labai prieš rungtynės daug informacijos rinku. Taip, kad nežinau, aš esu matęs tokių žmonių tikrai ir esu susipažinęs tokių žmonių, kurie yra metę darbus, jie nieko nedaro, jie gyvena tik tai ta komanda, tai aš netoksai... Ne. Nėra taip ekstremaliai, bet kuomet aš žiūriu rungtynės, aš taip išsprūstu ir keli tie tokie žodžiai, kurių kartais nenorėčiau, kad jie būtų mano žodynė. Tai vat kalbėjome apie tas gražiausias Europos lygas, įdomiausias ar ne. Kaip jūs pats galvojate, kuriame Europos lygų dešimtokė atsirastų A lyga? Ir apskritai, kokiame lygyje dabar yra mūsų šalies čempionatas? Aš pasakysiu nuoširdžiai, kad aš nemanau, kad mūsų lyga labai prasta yra. Ir kad mūsų komandos yra labai prastos. Vienintelis dalykas, ko pas mumis iš tikrųjų, pas mumis labai labai prasta infrastruktūra. Absoliučiai katastrofiška infrastruktūra. Kai tu žiūri rungtynės ir tu gali pasitikrinti ten autobusų arba troleibusų tvarkaraštį, kadangi matai fone, kaip važiuoja troleibusas ar autobusas, tai šitas yra, o futbole tai daug reiškia. Ir kartais aš esu, dabar aš bijau, man atrodo, praeitais metais aš žiūrėjau rungtynę, žaidė Riteriai ir Stumbras, gal čia buvo turbūt ne praeitais už praeitais, nes Stumbras praeitais metais jo nebuvo. Ir aš žiūrėjau ir aš tai galvoju, aš nesu Lietuvoje matęs tokio gero lygio rungtynių. Ir ten, aš neteisėjau, aš paprasčiausiai žiūrėjau rungtynių. Bet jos įviniotos į labai tokį negražų popieriuką, kadangi dirbtinė danga, tos tribūnų nėra, kažkokie ten laukai ten matos, nes jos vyko Kaune, NFA, tam akademijos stadione. Čia kažkokia gatvė. Bet jeigu tas rungtynės įdėjus į kokių 10 000 vietų stadioną, pilna žmonių ir tokio lygio rungtynės, aš manau, jas būtų, tikrai būtų malonu žiūrėti ir šitas yra tai dalykas, kuris, man atrodo, labiausiai greuna tą vat, įvaizdį Lietuvos futbolo. Tai yra tie stadionų nebuvimas. Aš jau nekalbu apie tai, kad komandos ne visos turi ir kur treniruotis. Tai aš dabar čia nesenai pirmos lygos šnekėjau treneriais, vadovais ir jie sakau, va dabar šaltas, sakau, žiemos, o kur jūs treniruojatės, nu vis tiek ten ta temperatūra tokia, kad tu komfortai, tai jie sako, lengvosios atletikos manieža. Tai kaip tu gali kažką tai pasiekti treniruodamas lengvosios atletikos manieža, tai aš suprantu ten kažkiek, tai tu gali savaitę skirti gal kokią treniruotę ar dvi ten tam fiziniam pasirengimui, bet tu negali 3 mėnesius ar 2, nu, 3, ne, gal 2 mėnesius skirti fiziniam pasirinkimui. Tai vat didžiausias pas mumis, man atrodo, bėda yra infrastruktūra. O pats lygis jisai, nu, aš nemanau, kad jisai toksai žemas. Aišku, mes negalim šnekėti apie ten 1-10 Europos, bet aš manau, į 2-10 mes tikrai galėtume pretenduoti. Bet kalbant apie tą pačią infrastruktūrą, nes šiaip galbūt mes kažko nepastebime, galbūt mes viską matome kažkiek kitaip, negu jūs matote iš vidaus, bet
Nu, atrodo, kad ir sąlygas lietuviai turi, ar ne, nu, stadionai yra, galbūt jie nėra Old Traffordai ar ne, ir panašiai, bet stadionus mes turime ir tos pačius maniežus turime ir dabar tos pripučiamus maniežus turime, vietų treniruotis yra ir atrodo, kad viskas eina gerin. Kaip jūsų, iš jūsų perspektyvos atrodo, pasikeitė tas Lietuvos futbolas, pas lygis ir galbūt netgi ta infrastruktūra per paskutinį penkmetį, per paskutinį dešimtmetį. Kaip viskas keitėsi? Aš taip, matau, taip yra kažkoks toksai dalykas, vat, ko mes neturime, tai to tokio nuoseklumo. Mes kažkur tai turim čia sliktai stadioną, mes čia turim burbulą čia, bet kam jisai priklauso, kas... Dabar aš taip įsivaizduoju, kad jeigu tu esi rimtas klubas, jeigu tu esi aukščiausios lygos klubas, tai tu turi turėti ir tą burbulą, žiūrint į mūsų sąlygas, tu turi turėti stadioną, tu turi turėti dirbtinės dangos aikštės, natūralios dangos aikštės, vat tai aš vadinu normalia, tada tu galėsi konkuruoti kažkur tai Europoje. Nes dabar, kai dabar jūs pažiūrėkit, mūsų čempionas yra Vilniaus Žalgiris, bet jie neturi nei jie savo stadioną, aš nežinau, kur jie treniruojasi, jie ko gero irgi nuomuoja. Jie neturi savo salių. Tai vat jeigu žiūrėsim ten, pavyzdžiui, su Tuva, jinai galbūt va, toksai galėtų būti, jie turi uždarą areną, jie turi savo stadioną, jie turi aikštę šalia. Tai vat tas va to. Bet aš turiu galvoje ne tai, kad... paprasčiausiai dabar yra didžiulė konkurencija ir tu konkuruoji su koncertai, su krepšiniu, kur tu ateini į šiltą salę ir tu žinai, kad tavo ant galvos nelys ir tenais visas tas ta aplinkui tave ten šokinėja, o čia tu ateini, tai tu pirmiausia turi ką, tu dviejas kelnes, dviejas striukės apsirengti, jeigu tu ne vasarą ateini į stadioną. Tada tu atvažiuoji ir tu žiūri, kad jeigu lyt pradės, tai tavo ant galvos tada kapsės ir tai nėra komfort. Dabar žmonės netokie, ateina tie taip, ateina, bet būdavo taip, kad tu ateini į stadioną ir su pusę stadiono pasisveikini, nes tu žinai, kad tie žmonės yra iš futbolo ir tu juos pažįsti. Tai va šitas ir gal aš manyčiau, aš kažkada esu irgi diskutavęs ant su klubo atstovais, kad mes per mažai klubą investuoja į tai, kad užsiauginti tą sirgalių. Aišku, nes aš sakau, paprasčiausias dalykas, tu, aš dirbu darželę, žinau, yra darželė apie 70 darželių. Rungtynės jos vyksta, pavyzdžiui, šeštadienį. Tai tu pirmadienį, ten, jeigu tu iš tikrųjų nori ten tų žiūrovų, tai tu pirmadienį kiekvienam darželį pakabini po tą ir tu duodi tenais bilietų, nes vis tiek ar taip dažniausiai tas rungtynės ten įeina nemokamai. Tas ateina vaikas iš 70 darželių, jisai vienas neateis, tai atsiveda mamą tėtį, tai reiškia, jie ateina dviese. Tai gaunasi 70 darželių po vieną vaiką iš kiekvieno, mes jau turėtumėm 150 daug plius minus žmonių, o jeigu ateitų po 10, mes jau turėtumėm 1500. Tai va čia reikia, aš manau, irgi šiek tiek darbo įdėti, jeigu mes norim, bet kartais, sakau, mes nelabai... Tu nori pasikviesti svečius, bet mes jų neturim kur pasikviesti, nes nu, LFF stadionas, jisai yra skaitos ir LFF, ar ten Sūduvos stadionas, jisai yra skaitos vienas geriausių, bet jisai tikrai nėra jaukus. Ir aš žinau, aš esu buvęs Olandijoje, ten mažas klubelis kažkoks toks, tai aukščiausiai lygoje, tai pirmoji lygoje jisai žaidžia, bet jie turi uždarą stadioną su stogu ir ten yra gal 6000 vietų. Bet žiūrovai sėdi per dvi rankas nuo aikštės ir ta atmosfera tenai surinkus 5000 žiūrovų, jinai kartais geresnė, negu aš esu teisėjęs ten, kaip visą laiką kažkaip prisimena man kaip pavyzdys Romos Lacijo ir ten 70 000 ir 7000 žiūrovų ir tos atmosferos nėra, nes tie 7000 dingsta ir vat šitą, mums nereikia didelių, nes mes nesurinksim, bet mums reikia, kad klubai turėtų tos tokius stadionukus, kur galėtų pasikviesti, kur būtų jauku, kur tu galėtum ateiti su šeima ir aš manyčiau, vat į šitą vietą, bet nėra pinigų. Mhm. Tai kaip galvojate, čia yra spraga pavienių klubų ar apskritai visos sistemos, kurie yra Lietuvoje? Na, tai aš manau, kad, žinot, čia taip pat ir eitumėm ratu, jeigu pradėtumėm šitą temą diskutuoti, ar mes turim pinigų, o po to ten šnekėtumėm, ar mes iš kur tų pinigų gauti ir va taip užsidaro tas ratas. Bet paprasčiausiai mes, nu, tikrai nebūsim naivus ir mes suprantam, kad turint biudžetą
aš nežinau, kiek ten pas mumis biudžetas didžiausias, ko gero 2 milijonų nesiekia, bet kažkur tai galbūt ten Žalgirio, jie kaip skelbėsi, gal 1,8 milijonų. Tai atvažiavo Zagrebo Dinamo, aš atsimenu, prieš kažkiek tai metų turėjo sutikinėjau tuo metu teisėjus ir ten su jais kalbėjomės, tai Zagrebo Dinamo biudžetas buvo tuo metu 30 milijonų. Ir tu kaip nori žiūrėti, nu, mes galim būti čia, sakys kažkas tai, kad tai ciniška ar kažką, bet 1,5 ar 2 milijonai prieš 30 milijonų, tai yra, nu, tai nėra lygi konkurencija. Ir kaip tokius biudžetus surinkti, matot, pasunius krepšinį, vienintelis klubas, kuris sugeba surinkti kažką tai panašaus į 10 milijonų, tai yra Kauno Žalgiris, o futbole kokie pinigai yra ir su kuo tu konkuruoji, tai aš neįsivaizduoju, kaip turint tenais milijono biudžetą, tai ką darė Sūduva čia paskutinius keletą metų, tai yra kažkai reikia paminklų statyti, nes su milijonu biudžetu jie tenais dar panašiai tiek užsidirba ir jau beveik yra grupėje Europos lygoje, o kiti klubai ten Europos turi tos biudžetus 10 milijonų ir ką jie pasiekė, irgi tą grupę nepatenka, taip pat čia. Kodėl, kaip mano mačiutė amžinatilsį sakydavo, kodėl biednas, nes durnas, kodėl durnas, nes biednas. Tai panašiai čia irgi gaunasi, nėra pinigų ir va tai jau. Užsuktas ratas, supratau. Tai grįžtant prie teisėjo darbo, ar tai, kad buvote iš Lietuvos, iš tokios šalies, nu, kurioje futbolo šiaip sąlyginai, ar ne, yra nemažai, bet rezultatais neįtin spindime. Ar tai jums padėjo, ar kaip tik maišė teisėjo karjeroje? Kaip jūs galvojate? Na, čia kaip pasižiūrėsi ten, šiaip, aišku, tų mažesnių šalių, tai teisėjai yra reikalingi dėl ko, nes jiems reikia įvairumo. Europoje tie žmonės, kurie vadovauja teisėjų korpusą, jiems reikia įvairumo, kadangi labai daug ten tų tokių interesų gali susikirsti, nes kaip, pavyzdžiui, žaidžia ten Ispanijos klubas prieš Italijos, kaip pavyzdys, bet toj pačioj grupėje yra Anglijos klubas. Ir jau aišku, kad anglas teisėjas jau į tas rungtynės jisai nebus skiriamas, kadangi netok dieve, kas atsitiks, galvos, kad galbūt tenais reikėjo to sprendimo tai šaliai. Žodžiu, čia ten žmonės apie tai labai stipriai galvoja. O kad kuomet tu esi iš mažos šalies, tai dažniausiai tavo klubai nežaidžia grupės turnyre, ar tenais finaliniame etape tavo rinktinė nežaidžia. Ir tada tu esi labai jiems parankus, kadangi tave gali mesti beveik visur. Iš kitos pusės pasižiūrėjus, tai yra taip, kad tie teisėjai, kurie iš tų didžiųjų lygų, jie teisėjauja kiekvieną savaitgalį prie, dabar neteisėjauja, bet teisėjaudavo prieš pandemiją, didžiuliuose stadionuose, jiem ta atmosfera yra įprasta. O iš mažos lygos, tokios kaip Lietuvos, tu atkeliauji ir tau reikia prisitaikyti prie didžiulių tribūnų, prie to viso dėmesio, kurį tau ten rodo ir žiniasklaida, ir kas ten tik tai, ir žiūrovai, viskas, tai yra sudėtinga dėl šito aspekto. Tai tokį jie bando tai balansuoti, bet aišku, jeigu jūs pažiūrėtumėte Lito grupės teisėjus, tai ten iš mažų šalių nedaug yra teisėjų. O kokia savybė šiaip turi turėti žmogus, kad būtų, kad taptų gerų futbolo teisėjai? Aš manau, kad pagrindinis tai yra toksai pasitikėjimas savi. Jeigu tu ir aš dabar likti taip, pradedu po truputėlį į tą inspektavimo tą vadinamą, į tą darbą ir aš kelias rungtynės dar mačiau, bet aš aišku, būdamas teisėjo, aš jau žiūrėdavau tas kaip kitis. Ir aš manau, pas mumis labai trūksta, bent pas mumis, bet šitas reikalinga apskritai nesvarbu iš kokios šalies. Tu turi būti labai pasitikinti savimi, nes jeigu tu tik pradėsi dvejoti, tai iš karto išmuša iš vėžių, tai pajaučia žaidėjai ir tai yra, tai tada tau bus labai sudėtinga. Tai aš, jeigu taip reikėtų vieną savybę, tai nedvejodamas išskirčiau va tą tokį gebėjimą pasitikėti savimi ir tokiose va sudėtingose situacijose nepamesti galvos. Dėl ko, nes žinot,
Teisėjų šiaip, kodėl yra fizinio rengimo normatyvai teisėjom organizuojami, nes jiem judėjimas jisai nėra per didelis, bet 90 minučių tu turi būti pasiruošęs. Ir kartais žinot, kad tu vis tiek tas tavo kūnas vargsta ir rungtynių gale tu jauties kaip ir žaidėjai, tu jautiesi labiau pavargęs, o kuomet tu pavargęs, tas dėmesys jį sunkiau sutelkti, tai tu turi būti fiziškai gerai pasiruošęs, kad tu sugebėtum priimti sprendimus pačiam rungtynių gale. O šitas yra labai svarbu. Mhm. Tai vat prie fizinių dalykų mes dar prieisime, bet kalbant apie autoritetus, man labai įdomu, ar jūs pats paisydavote autoritetų, nes šiaip daug kalbama, kad teisėjai nulaidžiauja tiems aukščiausios klasės žaidėjams. Ir man labai įdomu, kaip būdavo jūsų atveju, ar buvo nors kartas, kai matyt, kad tarkime, matytumėte pražangą, ar ne, bet dėl to, kad galbūt prasižengė žaidėjas, kuris yra aukščiausios klasės, jūsų švilpukas tylėjo. Kitaip tariant, ar aikštelėje yra buvę žaidėjų, kurie galbūt keldavo tokią baimę teisėjams? Na, nemanau, ten taip jau, žinot, ten taip, aš taip kažkas taip, pas man tokia buvo įdomi, kažkada mes teisėjavom Portugalijos rinktinę ir ten žaidė Cristiano Ronaldo. Ir po kažkiek tai laiko, po to rungtynio, aš vežiau savo sūnui treniruotę su jo draugais, ar į varžybas kažkaip ten buvo važiavo. Ir vienas iš tų vaikų, jisai sako, klausykit, sako, tai jūs teisėjavot Ronaldo? Ir aš sakau, nu taip, buvo teko, ir jis taip sako, aš tai nuvalpčiau, sako. Tai ten, kai tu išeini, ar ten esi jisai Ronaldo, ar ten esi jisai Messi, ar bet kas, tu paprasčiausiai tu negalvoji. Tu, tikrai, man tai iš šitokių net minčių kažkaip tai nekildavo, iš tikrųjų, nuolaidžiauti dėl to, kad jisai tenais yra kažkokia tai žvaigždė. Bet tu, nors man šitas, aš esu minėjęs, kad man žaidėjų toksai analizavimas prieš rungtynės man nepatinka. Nors, nes tu kartais gali susidaryti tokią nuostatą, taip, aišku, mes visi žinom, kad yra Kauno Žalgirio Rudo Nilsonas, arba tenais Vilniaus Žalgirio Karamarko. Tai mes šitą visi žinom, kurie tu iš šitų žaidėjų kažką gali tikėtis. Bet jeigu tu susidarysi tą tokią nuomonę ir kartais tokia atsitiks situacija, kad tu nubausi žaidėją vien dėl to, kad jisai prieš tai jisai turi reputaciją. Tai vat, šitas man nelabai. Arba kaip ten yra žaidėjai, kurie, žinom, kurie mėgsta lengvai kristi baudos aikštelėje. Taip jisai gali lengvai kristi, bet iš kitos pusės galbūt tuo momentu tavo rungtynėse jam iš tikrųjų prieš jį prasižengs. Ir kadangi jis turės reputaciją, tu gali šito sprendimo nepriimti. Šitą aš labai atsargiai, visos karjeros metu labai atsargiai žiūrėdavau. Nors yra buvę tikrai rungtynių, kur ne tai, kad saugoji, bet tu žinai, kad ir problematiškas žaidėjas ir tu sakai savo rezerviniam teisėjui, mes susiteisėjausim, o tu stebi tik tai vieną žaidėją. Ir tada tu lyg tai kamerą turi, kuri visą laiką sekioja paskui tą žaidėją, bet jau mes čia lendam į taktika tokia, į taktiką teisėjai. Tai va, aš tokios nuostatos nieka ten, ar žvaigždė, ar ten kokios blogos reputacijos žaidėjas, man tai netrukdydo teisėjai. Kaip vyksta tas teisėjų mokymosi procesas? Ir taip, toks klausimas turbūt, ar tobulėjimą apskritai teisėjo darbe lemia kažkoks teorinis paketas, žvelgiant į tolimesnį, aš kalbu apie, tarkim, 5, 6, 10, 15 metus karjeroje. Ar lemia kažkoks praktinis paketas, teorinis paketas, ar visgi tai jau yra praktika ir tik iš jos ateina rezultatas ir didesnis mokymosi tas proceso, ta didesnis žinių bagažas? Ne, nu tai tas turi būti visą laiką. Tu, kuomet jau tu stoji mokytis, tai reiškia, kažkas tai negerai. Tai tu turi pastoviai jausti tą pulsą. Ir aš čia, kai paskelbiau karjerą, jeigu taip konkrečiai, aš irgi taip buvau nutaręs, kad bent kokius metus pailsėsiu ir nebelysiu prie to. Bet po to aš pasišnekėjau tiek su žmona, šnekėjau tiek su kitais žmonėm, kurie man yra autoritetai. Ir jie sako, tu pamesi tą pulsą ir tu pamesi apie ką yra visas teisėjimas, kadangi viskas labai greitai eina į priekį. Ir aš taip turėjau daug tokio laiko, tokio laisvo apmastyti ir aš tą galvojau, kad tai yra ko gero teisingai. Tai taip pat ir karjeroj. Tu gali, aišku, knygučių prisiskaityti, tu gali žinoti taisyklės idealiai, bet tu išeisi ir
Ir ką, nu, vien to knygučių neužteks ant tavo, nes aikštėje neužtenka vien knygučių, bet visiškai nežinodamas taisyklių, vėl tu nesijausi gerai. Tai čia tas pats, kaip žinot, ateini į egzaminą ir jeigu tu esi užtikrintas savim, tu viską žinai, taisyklę žinai, tu fiziškai pasiruošęs, tu gali bėgti, tu gali pritaikyti, tai tau tai duoda tokį pasitikėjimą savim ir tu gali gerą galvą. Bet jeigu tu išeidi ir galvoji, nu palauk, bet jeigu dabar čia bus tokia situacija, ką čia reikės daryti, tai tada tu iš karto... Tu toksai neužtikrintas, dingsta pasitikėjimas, apie ką aš nekėjau, kad tai yra pagrindinis dalykas ir viskas, ir tu, tau nieko neįsigaus. Ar aišku, aš praktiką kelčiau truputį aukščiau negu teoriją. Įsivaizduokime, kad šiuo metu esate aikštelėje ir koks yra jūsų kaip teisėjo prioritetas, ką labiausiai akcentuojate rungtynių metu? Tai yra rungtynių valdymas. Aš vienareikšmiškai kartais tu gali klysti, tu gali suklysti, bet tu valdai rungtynės. Ir aš manau, kad čia yra ir žaidėjai šitą supranta. Ir žaidėjai šitą jaučia, jeigu tu, nesvarbu, ar tai yra prieš jų komandą, bet jeigu kaip jie mėgsta sakyti, man ta žodis nepatinka, bet žaidėjai labai mėgsta ir žurnalistai šitą mėgsta sakyti, paleido rungtynės. Tai va čia yra didžiausia turbūt teisėjo problema. Kuomet tu nejauti ritmo rungtynėse, kuomet tu kartais per daug išvaistaisi geltonom kortelėm. O kartais yra geltona kortelė, kuri atrodo visiems geltona kortelė, bet dėl to, kad rungtynę suvaldytum, tu gali jos neparodyti. Arba tu kartais turi per daug parodyti. Tai va, tu turi jausti, nes čia šito neišmoks. Tu turi šitą kažkaip, tai ar tai žaidėjas būdamas, arba bendraudamas, pas mane būdo, aš turiu draugų žaidėjų, su kuriais aš bendrauju, ir aš sakau, nu, kodėl, vat, pavyzdžiui, šitoje situacijoje žaidėjas elgėsi vat, taip ar tenais kitaip. Ir jie man aiškina, ir tada tu supranti, tu turi žaidėjo perspektyvą suprasti, apie ką tas futbolas. Tai aš vienareišmiškai sakau, kad rungtynių valdymas, sugebėti, kaip kokias tu priemonės naudosi, čia jau yra atskira tema, bet tu turi suvaldyti rungtynį. Ar iš šio darbo, iš aukšto lygio futbolo teisėjo darbo įmanoma pragyventi? Kaip buvo jūsų atveju? Įmanoma, jeigu tu esi ten aukštesnėje lygoje UEFA kategorijose ir tau gerai sekasi, tai įmanoma, bet dalykas yra tame, kad tu kažkokios tai neturi tenais nei tos medicininės draudimo, nei kažko, tai tokia lieka viskas ant tavo, bet taip, aišku, pragyventi įmanoma. Tai nebūs ten kažkoks tai ten toksai jau labai super gyvenimas ar ten Ne taip kaip futbolininkų ten profesionalų, bet tai įmanoma. Šiais laikais, kai sporte yra nu, iš tikrųjų beproto daug lažybų ir kartais ne pačių švariausių, ieškoma kabliukų ir bandoma paveikti tiek žaidėjus, tiek trenerius, tiek ir tos pačius teisėjus. Ir toks gal ne pats smagiausias klausimas, bet jis tiek noriu užduoti. Ar jūs per savo karjerą pats esate sulaukęs kažkokių pasiūlymų nuteisėjauti rungtynes, pakeisti kažkaip rungtynių eigą? Tos lažybos, aš kaip juokauju, žinot, čia būdavo, kai aš tik tai pradėjau teisėjauti, tai tenais, kai tu pradedi teisėjauti, tave visą laiką ant tavęs nežino ir tave išbando. Ir buvo situacijų, kuomet ten kažkas tai kažką tai taip, nebuvo taip atvirai išnekama, bet tai būdavo kažkaip taip, jeigu padėsi, tai galbūt tenais tas, jeigu padėsi, taip kažkas tai aplinkui vaikščiama ir taip šnekama. Tai, bet kuomet tu užtenka kelis kartus, tik tai pradėjus karjerą, tu pasakai, vyrai ar moteris ten, kas ten prie tavęs tenais eina, tu sakai, ne, aš noriu teisėjauti, man tai įdomu ir čia ne man. Tai niekas ten tau per prievartą ten kažko tai nesiūlis. Bet dabar, grįžtant prie tų lažybų, aš kai pradėjau teisėjauti, Lietuvoje lažybos buvo, kaip ir jos tokios neegzistavo, nes aš pirmą kartą apie lažybas išgirdau turbūt, kuomet išvažiavau į Airiją. Nu, aš žinojau, kas yra lažybos, bet kad va taip va, būtų kažkokia kontora ir tu nuėtum yra lažybas. Bet tuomet, šiek tiek, kai atsirado Lietuvoje lažybos, visi nustojo šnekėti, kad galima ten su teisėju kažką tai susitarti, kadangi niekam teisėjas tapo nebeįdomus. Nes pas mumis pažiūrėkit, jeigu kyla skandalas, dažniausiai jie komando žaidėjai, jie prieš savo ten komandą kažkokį tai padaro statymą ir viskas. Ir ten teisėjas jau nieko jisai nepadarys. Ir aš pats tikrai esu raportus rašęs
ir esu teisėjavęs tokių rungtynių, kur aš matau, kad nu, kažkas tai vyksta tokio nu, nesamoningo. Ir aš ten po to jau ir žaidėjau, sakau, ką jūs čia darot, ir jie savo, tai tada jau pradeda, tai čia ne mes, tai čia jie, nu, va, toksai gaunasi, žinot, bet teisėjai tas toksai, teisėjai dabar niekam nebeįdomus, jeigu kažkas nori susitart, tarėsi klubai, komandos tarpusai. Bet kiek yra skaudi ir kiek yra didelė šita problema toj pačioj Lietuvoje, tarkim? Na, žinot, aš tai kažkaip tai vat, esu ten porą rungtynių tokių, kur aš įtariau ir kur aš, bet aš ką, aš neturiu jokių ten kažkokių teisų. Aš ko gero žinau tiek pat, kiek ir jūs, tai kas klando toj tokioj bendroje erdvėje, bet paskutiniu metu, kaip aš teisėjau, aš šito nepastebėjau. Čia buvo prieš kokius gal 3-4 gal 5 metus labai buvo ko gero opi problema ir vienu metu gal nu, ne, mes truputį užleidom ją, galbūt per mažai mūsų ten tos visos struktūros, kurios turėtų reaguoti, reagavo ir tuomet buvo keletas skausmingų tų tokių sprendimų. Tai dabar paskutiniu metu aš taip džiaugiausi, kad man atrodo, kad tokia, kad ir tos 6 komandos, kaip ir praeitais metais A lygoje, bet tokios visos rungtynės buvo tikrai ir be jokio kažkokio įtarimo. Bent paskutinius porą metų man teisėjant aš tikrai neįtariau. Kažkada anksčiau tai yra buvę, kaip ir sakiau, bet dabar paskutinius porą metų. Man atrodo, kad mes gydomės po truputėlį. Bet čia mes skaitom užsienio žiniasklaidą, čia, žinot, ne vien Lietuvos problema, čia viso pasaulio problema. Kas šiaip vertina jūsų darbą? Ar aš kaip fanas galėčiau duoti kažkokį pasiūlymą kažkuriai tai struktūrai patikrinti vieno ar kito teisėjo darbą? Ta prasme, patikrinti kokybę teisėjams? Jo. Ne, tik kaip fanas, tai jūs negalėtumės, bet yra ta tokia, ypač Europoje dabar, tai ten tu tikrintojai, tai Lietuvoje yra viskas labai paprasta, tu važiuoji rungtynės ir yra rungtynių inspektorius, kuris vertina tavo darbą. Yra tam tikri kriterijai ir tu gauni ten tam tikrą balų skaičių pagal tai, kaip tu suteisėjai. Ir jeigu tas ten balas ne per geriausias, porą rungtynių išėlės, tai tu truputį pailsi tada nuo teisėjimo, tau duoda atsipūsti, nes galbūt galėjai ir geriau. O Europoje, tai žinot, ypač teisėjo tenais, tai tu turi pirmiausia, turi rungtynių inspektorių, tu turi VAR sistemą, kuri stebi tavo darbą ir reikalų esant įsikiša, po to dar yra tokie, čia net nežinau, kaip lietuviškai, kanališkai jisai vadinasi spotter, ar stebėtojas, ko gero čia nais yra, kuris sėdi namuose ir žiūri tavo rungtynės irgi rašo ataskaitą, tai jau čia vien jau tie tik 3, tai ten kažkokia taip labai grubę klaidą padaryti, aš manau, yra sudėtingai su VAR sistema ypač. Tai šitas toksai, tai fanai tai vertina savo tuose čatuose, ar kur, ar tuose socialiniuose tinkluose, jie ten įsivertina tave greit. Jo, Gediminai, taip trumpai norėčiau nukrypti į šoną, aš pavyzdžiui, man paauglystėje, vaikystėje labai padėdavo kompiuteriniai žaidimai, tiek žaidžiant futbolą, tiek krepšinį, tiek tą patį beisbolą, suprasti, kaip vyksta tas žaidimas, kaip jis turėtų atrodyti. Ir čia yra tokie du klausimai. Tai pirmas, ar jūs pats žaidžiate futbolą kompiuterinio žaidimo pagalba ir jeigu atsakymas būtų teigiamas, man labai įdomu, ar tai kažkiek padeda realybėje įvertinti įvykius ir suprasti, kaip viskas gali vykti. Galbūt padeda kažkaip geriau skaityti žaidimą. Aš dabar jau paskutiniu metu nelabai žaidžiu ten tos, bet aš va, tų tokių, kur aš turiu vieną žaidimą ir aš jį tik tai ir žaidžiu, tai yra Total Club Manager, toksai vadinasi. Mhm. Bet tu daugiau valdai klubą. Tu ten va, toks ten statais, ten stadioną, ten savo infrastruktūrą gerinimą, dėl ko aš apie infrastruktūrą iš žaidimų daugiausiai žinau. Tai šita, o taip aš nelabai žaidžiu ir aš netikiu, kad tenais gali tau padėti teisėjauti. Bet aš kartais, va, aš esu matęs, kaip vaikai žaidžia mano. Ir aš taip kartais galvoju, palauk, bet va, kaip teisėjas, tai va, šitoje situacijoje aš nesu tikras, ar jisai tenais teisingai pasielgia, matot. Nors tenais viskasgi algoritmai visi. Bet aš kartais vat, net ir kompiuteriu dvėjoju tenai žiūrėdamas, kaip teisėjo.
Nes prie ko aš lenkiu tai žaidimais, tai jau šiaip visai netrumpas laikas, kai futbole naudojama ta jūsų paminėta VAR sistema ir man labai įdomu, kokie buvo jūsiškiai susidūrimai su šia sistema ir kaip apskritai jūs vertinate technologijų atėjimą į futbolą ir turbūt antras klausimas, tai galų gale, kada Lietuvoje turėsime tokį technologinį antplūdį. Na, tai mano tas toksai vertinimas, tai yra vienareikšmiškai tik tai teigiamai ir daug kartų esu minėjęs, kad jeigu aš būčiau savo karjeroje turėjęs VAR, tai aš būčiau ko gero nervinį ląstelį sutaupęs labai stipriai pas save ir kai kurie sprendimai, kuriuos aš priėmiau, jie būtų užtrukę, kaip, nes didžiausias koksai yra VAR priešininko arba tų technologijų priešininkų argumentas yra tai, kad tai stabdo žaidimą. Bet pas mane buvo situacijų tokių, kur tai būtų užtrukę 5 sekundės peržiūrėti tą situaciją ir aš būčiau priėmęs teisingą sprendimą ir man tada nereikėtų savaitę nemiegoti. O po to ir dar komandos nukenčia. Tai aš vienareišmiškai žiūrint iš teisėjo perspektyvos, tai yra tikrai geras dalykas. Kitas dalykas, aišku, kaip jinai yra naudojama ta sistema. Tai labai, labai sudėtinga, kadangi žmonės kažkodėl tai taip susigalvojo, kad vat, jau jeigu yra vartai, teisėjai nebedarys klaidų. Ne, tai yra vėl, tai aišku, jos sumažės tų klaidų, bet jos iš kitos pusės pats didžiausias iššūkis, kuomet aš laikiausi VAR licenciją ir tai yra, kuomet tas teisėjas, tas video teisėjas gali įsikišti, nes yra tam tikras protokolas ir tu negali jam nusižengti. Bet pavyzdžiui, mes žiūrėsime momentą ir kartais momentas yra 50 žmonių, mes patys, aš esu buvęs kursuose ir mes žiūrim teisėjai, profesionalus teisėjai praktiškai, žiūrim tą patį momentą ir salė pasidalina 50-50, nes tai nėra aiškus momentas, tai yra ta pilkoji zona tokia, jisai nėra juodai baltas. O VAR protokolė yra aiškiai parašyta, kad tik tai aiškios klaidos gali būti pakeistos. Jeigu tai yra nors jeigu tai 30% žmonių atrodo, kad tai gali būti kaip pavyzdys baudinys, 11 metrų baudinys, o 70, kad ne, tai nėra aiški klaida. Kuomet aiški klaida, tai yra taip, vat, aš iš savo karjeros, aš atsimenu, kuomet kamuolys leidžiasi už linijos, Ir visiems aišku, kad jisai nusileido už linijos ir tai buvo įvartis, o tu neužskaitai. Tai yra aiški klaida. Arba jeigu žaidėjas paėmė kamuolį į rankas ir tavo atnešė ir duoda ir tu sakai, ne, neimsiu, o tai yra aiški klaida. O ten, kur žino, tokia būna situacija, vienam atrodo gal stūmė, kitam nestūmė tenais ir čia 11 metrų. Tai nėra aiški klaida. Teisėjas jam taip atrodė tuo momentu, jisai taip pasielgė. Tai šitas labai yra svarbus momentas. O pats aš esu su VAR susidūręs, tai ir labai ilgi mokymai iš tikrųjų VAR sistemos naudojimu ir vat paskutiniais metais aš visą laiką kažkaip tai svajojau baigiant karjerai truputį tą tokių grinai profesionalo darbą ir vat 2 mėnesius praleidau Saudo Arabijoje, tai tenais jie naudoja VAR sistemą, tai tiek buvau tiek aikštėje teisėjaudamas naudojausi jie, tiek ir sėdėjau prie to monitoriaus. Teisėjau iš kambario, tai labai gera patirtis. Tik tai mums reikia laiko, teisėjams reikia laiko ir žiūrovams reikia laiko, ir žiūrovams priprasti prie to, kad jinai bus, anksčiau ar vėliau jinai visur bus, kada Lietuvoje, kaip jūs klausėte, aš nežinau, kada Lietuvoje bus, kadangi jinai kainuoja ten dabar, šiuo metu gan didelius pinigus. Aš tikiu, kad po neužilgo mes ją pradėsime bandyti, gal kokiose pagrindinėse rungtynėse ar kažkur tai, bet konkretaus laiko tikrai neįvardinčiau, kada ne Lietuvoje. Grįžtant prie fizinio pasiruošimo, kaip futbolo teisėjai dirba savo fizinių pasiruošimų, nes krūviai nu, tikrai yra kartais sunkiai suvokiami, kaip sezonui ruošitės jūs? Aš išeidavau į Ramadaną, kaip mes taip juokaudom su teisėjais, mes išeinam į Ramadaną ir būdavo, kadangi Lietuvoje čia tas sezonas, jisai kada jis va dabar neužilgo prasidės, šį savaitgalį supertaurė ir po to, tai nuo sausio pradžios būna tu
grinai gyveni tokiu visiškai sportiniu režimu, tai tada tu žiūri, ką valgai, nes dabar žinot, kaip teisėjus, juk jis nėra, neužtenka vien normatyvą pradėti, ten tavo matuoja riebalų sluoksnį, ten tos šir, tu siunti treniruotę kiekvieną, tai nėra taip, kad atėjau iš gatvės, prabėgau normatyvą ir aš jau dabar teisėjas. Tada tenais tas monitoringas, tas toks žodis, tas stebėjimas, jisai vyksta labai aktyviai. Tai ką, tai tu tada turi programą, ten kokių 6-8 savaičių čia priklauso nuo žmogaus, kaip kas žino savo kūną ir kiek jiems reikia. Ir tu tada darai. Tai va tas va darbas, o kurį ką tik dabar baigė, vakar išlaikė normatyvus lygos teisėjai, tai jie dabar va tą Ramadaną baigė, kaip mes juokaudami sakom. Tai ten tada būna, o po to tu jau tokius daugiau palaikomus krūvius turi. Nors tas, vat, kaip aš buvau pirmoji grupėje, aš buvau ten toj vadinamoje išrinktoji grupėje pirmos, tai tenais tu kiekvieną savaitę nukrauni savo laikrodžio duomenis ir tada jie tenais stebi ir sako, čia vat, galėjai geriau, čia buvo taip, čia. Nu, tokį būdavo profesorius, toksai profesorius Werner Helsen iš Belgijos sporto universiteto ir jisai stebėdavo mūsų darbą, fizinio rengimo darbą. Ar karjeroje yra buvę momentų, kad pajaučiat, kad nu, akivaizdžiai to fizinio pasiruošimo trūksta? Aš nežinau, galbūt patirta trauma rungtynių metu, ar galbūt esate pajautęs, kad tiesiog akivaizdžiai trūksta ištvermės. Yra buvę tokių situacijų? Nedaug, bet yra buvę, bet dažniausiai tai susijęs su arba su aikštės kokybe, arba su gamtos sąlygom. Tai va dabar, va kaip buvau Saudo Arabijoje, tai aš tikrai nesigirdamas galiu sakyti ir šitą ko gero daugumą žino, aš tikrai fiziškai buvau labai gerai pasiruošęs, ne tik, kad Lietuvos lygių, bet ir apskritai Europos teisėjų lygių, turbūt fizinis mano pasirinkimas labai geras. Bet kai mes atskridom į Saudo Arabiją Liepos mėnesį ir išėjom iš oro uosto ir ten buvo 50 laipsnių. Žinot, kai kartais žmonės pasako ir sako, čia buvo 50, kažką tai prisigalvo, bet ten realiai mes sėdėjom mašinoje ir matėsi, kad termometras rodo 50 laipsnių. Tai ir mes išeinam į pirmą treniruotę, atsimenu, kadangi sėdėjom ten dar savaitę karantinę, išvežam mumis į pirmą treniruotę ir mes nesuprantam, kas čia vyksta. Kaip mes čiut risnojam, o aplink aikštę, o mūsų pulsai jau ties maksimumu tenais, o mes dar nieko praktiškai net nedarėm. Tai ta adaptacija buvo labai sudėtinga ir būdavo ten tokių rungtynių, kad jau gale rungtynių tu turi jau iš paskutinių ten susikaupęs. Aišku, tada tu, kadangi buvo tik tai praeitais metais, tu patyręs teisėjas ir tu žinai, kur tu gali atsis. Tu turi tada geresnę poziciją užsiimti, tada tu neturi per daug bėgti, bet turi geriau skaityti žaidimą. Arba, pavyzdžiui, gali būti nebūtinai karštis. Toj pačioj Saudo Arabijoje ten toks yra miestas Abha ir mes ten nuskritom 23 laipsniai, mes taip džiaugiamės, mes galvom, kas čia taip daro, o mums niekas nieko nesakė. Ir mes kalbam, kaip Lietuvoje, vasara 23, nu, tai gerai, ten iš 50 atskridęs tenais iš to Rijado. Ir ateina rungtynių inspektorius prieš jau mainant į apšilimą, jisai sako, jūs tik tai nebėkit. Mes taip paklausom, sako, kaip nebėk, kaip? Nu, sako, čia žinokit, labai atsargiai su šito. Ir mes išbėgam ir aš pirmyn atgal su bėgiu ir aš jaučiu, kad aš dūstu ir man nėra ko kvėpuoti. Ir dar mes negreit bėgam, aš galvoju, kad ten pasirodo tas miestas yra 2000 kilometrų, 2 kilometrai virš jūros lygio. Tai ten tos aukštikalnės ir ten komandos, kurios atvažiuoja, labai sudėtinga kvėpuoti. Tai va tokiais momentais kartais būdavo, kad va, to atrodo, kad to fizinio pasirengimo neužtenka. O šiaip tai, ne, taip šiaip viskas tikrai dėl šito neblogai pas mane. Gediminai, jūs pats esate šiaip aplankęs daug šalių, daug stadionų ir man nu žiauriai įdomu, kuriame futbolo stadione esate dirbęs ir galvojęs, kad nu vau, nu, niekada negalvojau, kad pavyks jame teisėjauti. Tai nu, sudėtinga. Aišku, dabar su tais stadionais, žinot, kai jie tušti, tai, bet iš tų, vat, kas pirmas iš tikrųjų, va, taip nuoširdžiai
Tai Manchester United stadionas, pirmas, kuris taip kyla va, tokia asociacija. Marseille Olympique, ten tokia daugiau aplinkų, labai ta, tie fanai ten tokie aršus. Dortmund Borussia, tai va tokia irgi. Tarp kitko labai gražus stadionas yra, yra Krasnodarė. Krasnodaro stadionas yra fantastinis. Ten, ten, ten tas savininkas, jisai ten vežė marmurą iš Italijos, kad, kad statyti ten tą stadioną. Ir, ten, ir pati visa tokia aplinka, ten ir ta bazė didžiulė, ten, ten tikrai tokį įspūdį daro. Tai va tokia turbūt, turbūt pagrindiniai. Pagrindiniai. Aišku, Wembley irgi, irgi, nes didžiausias, ko gero, kokie mes esam teisėjavę ir su daugiausia žiūrovų. Tai irgi daro. Va, tas, tas. Bet pagrindė, aš jau kažkaip esu minėjęs, kad nėra tas net tiek dydis, jeigu taip šnekant apie atmosferą stadione, bet vat, jo jaukumas. Ir mes kažkada tai Belgijoje teisėjom, dabar bijau sumeluoti, kurią komandą nenori šnekėti, bet ten buvo gal 12 tūkstančių žiūrovų, 20 tūkstančių stadione. Bet jie kūrė tokią atmosferą, kad mes, žinot, kai turim tas savo pasikalbėjimo tą sistemą, buvo labai sudėtinga susikalbėti. Nes ten toks triukšmas buvo ir, ir tai vat šitas mes dažnai prisimenam vat, apie šitą kalbėdami, apie tas atmosferas, kad vat, ten buvo kažkas tai tokio, wow, iš tikrųjų. Nors šiaip kaip ir nejauti tenais to, tu per daug žiūrovų, bet ten ten jautėsi iš tikrųjų, ten buvo tokia sukurta atmosfera. Eidavo šiurpuliukai. Tai o kokia buvo jūsų reakcija į fanus apskritai karjeros eigoje? Jums keldavo kažkokį tai dar diskomfortą ar jau kaip tik tai tokį fizinį, galbūt moralinio jau nebekeldavo? Kokia būdavo situacija? Nu tai čia irgi, vat, kartais vat, Lietuvoje yra dar sudėtingiau teisėjauti ir irgi man tokios rungtynės, aš vienas atsimenu dar senam Marijampolės stadione ir ten tų žiūrovų, žinot, ten daug, nu, Marijampolė čia Lietuvos mastais dar ateidavo tų žiūrovų, jų tenais nebūdavo daug, bet ten tu tada girdi kiekvieną tą įžeidinėjimą ir nu, čia mes, mes nuo to nepabėgsime, iš tikrųjų čia teisėjai mes negalim tikėtis, kad čia mums kažkas taip plos rungtynėse, nes visą laiką atsiras nepatenkia. Bet įžeidimas yra nelygus įžeidimu ir kaip jisai, kaip jisai pasakomas. Jeigu ten dideliam stadione tave gal gali žiauriai įžeidinėti, bet tu negirdi, kadangi tai yra toksai, toksai na, bendras triukšmas. O kuomet yra 200 žiūrovų ir ten sėdi tie vadinami ten tie fanai ar, tenais, ar ultras, kaip tenais be pavadinsi, ir jie tenais rėkia, kad mes apie, apie tavo mamą, apie tavo vaikus arba ten... Tai iš tikrųjų, aš tas rungtynės atsimenu ir ten nedaug trūko, kad aš jas būčiau nutraukęs ir, ir norėjusi, aš jau iš patirties dar tuo metu neturėjau, bet, bet ten buvo šlikštų, iš tikrųjų, tai buvo šlikštų, bet tokių aš daug neatsimenu tokių rungtynių, bet ten tie įžeidinėjimai, tai ten taip prasilengdavo su sveiku protu, iš tikrųjų, kas ten taip gali šnekėti, aš nežinau, visiškai turbūt toksai žmogus arba su... su pakrypusia sveikata arba kažkoks nelaimingas ar kažkaip. Tai va, to, va, tos rungtynės man kažkaip taip įsiminė, bet, bet šiaip daugiau tai ką tu jas ne, ten. Tu neturi jokių instrumentų tai pakeisti, o jeigu tu negali pakeisti, tai tu paprasčiausiai apie tai per daug nemastai. Mhm. Ir vat, lygiai taip pat norėčiau paklausti tą pačią temą jūsų, kokias rungtynės apskritai, ar yra rungtynės, kuriomis didžiuojatės ir kuriomis iš jų didžiuojatės labiausiai? Įsivaizduokime, jeigu rašytumėte futbolo teisėjo CV, ar ne, ir, ir kurias rungtynės reikėtų įrėminti pačiame to gyvenimo aprašymo viršuje? Tai, nu taip, nežinau, taip iš tikrųjų, iš pagal ko gero, ką aukščiausia su teisėjas, tai taip pirmas, tai va toksai buvo... kad Europos lygos atrankinėse antrą, ne atrankos, ten, kaip čia dabar gaunasi aštuntfinalis, man atrodo, tenais gavosi Manchester United prieš Rostov, man atrodo, ten buvo. Mhm. Tai šitos rungtynės kažkas, tai pagal svarbą aš jaučiu, kad buvo tokios, ten rezultatas dar toksai buvo ir, ir, ir jos turėjo šiokią tokią reikšmę. U21 pusfinalis Anglija, Vokietija, kur norėtųsi geriau suteisėti, bet bet va tas toksai, kaip tas vadinamas, highlightas va, būtų toksai, va, tai va tos va tokios rungtynės.
Manęs daug kas klausė apie čempionų lygą, kadangi aš ten teisėjau tik tris rungtynės, bet jos tos rungtynės, nu, galbūt Manchester United, tos rungtynės irgi šiek tiek tokios išskirtinės buvo, bet daugiau tai to ne. Bet va tas, va sakau, va, o tos Manchesteryje rungtynės ir Lenkijoje U21 pusfinalis Anglija, Vokietija, aš manau, kad čia būtų tokio topas. Mhm. Šiaip jau judame link pabaigos, bet dar yra keli klausimai, kuriuos aš būtinai turiu paklausti. Ir Gediminai, jūs šiaip buvot labai nemažai profesionaliame futbole, matėte daug ir ar yra kas nors, ką norėtumėte pakeisti tiek tam pačiame futbole, tiek apskritai galbūt profesionalų sporte, kažką, kas jums konkrečiai nepatinka, ar galbūt viskas yra gerai ir nieko nėra čia ką keisti? Na, dabar tas toksai, žino, čia nebent tokios galbūt kažkokios tai tik tai svajonės ar kažkas tai gaunasi, nes dabar tas toksai, nu, apie futbolą šnekant, tai, žino, ten, nu, kaip ir mes prieš tai kalbėjom, vis daugiausia lemia vis dėlto pinigai. Aišku, nes mes galim čia būti šnekėti ir yra tų istorijų, iš tikrųjų, kuomet ten tokie neturtingi klubai, jie ten prasimuša, bet jie nelaimi. Jie savo ten laimi, jie galbūt patenka į grupės etapą ar kažką, bet laimėti jie neturi galimybių, kadangi tas finansinis nelygumas yra kažkokia tai, nu, didžiulės. Ir dabar dar ta įsigaliojus yra ta financial fair play ant tos taisyklės, bet jos kažkaip tai, man atrodo, ne iki galo veikia. Ir aš manyčiau, kad vat, galbūt reikia, aš norėčiau, kad tam sporte būtų vis dėlto galimybė tiem mažesniem klubam kažką tai pasiekti. Ar tai tikslinėms kažkokiom lėšom iš UEFA ar FIFA ar kažkaip tai, kad va tą disbalansą pakeisti tarp labai turtingų ir va tų tokių biednų, kaip čia sakysim, jo klubų, tokių neturtingų, tokių, kuriems sudėtinga yra. Tai va, jeigu būtų įma, bet kaip tai padaryti, dar kol kas atsakymo aš turbūt nelabai ne turiu. Ar, kaip jūs manot, turint tokius kontraktus, kokius siūlo kai kurie klubai, kai kuriems žaidėjams, ar dar yra, ar dar galime spėti įvesti, tarkim, algų kepurės su netokiom kosminėm sumom, kurios galbūt pristabdytų kažkiek tų tokių, nu, visiškai viską kontroliuojančių komandų dominavimą? Tai va, dėl tų įrankių aš nežinau, kokius tos įrankius reikėtų pasitelkti, nes, nu, dėl to dabar, dėl to pačio atlyginimo aš nežinau, jeigu tenais tas klubas, jisai sugeba uždirbti tokius pinigus ir yra ta konkurencija, kaip ir laisva rinka, tu negali uždrausti, bet aišku, kai tu pasižiūri, kad kai kurių futbolininkų atlyginimas yra savaitinis atlyginimas toks, kaip, pavyzdžiui, Lietuvoje viso klubo metinis biudžetas, tai kad kai kurie žaidėjai gauna per savaitę tokį atlyginimą. Tai apie ką mes galime kalbėti. Tai, aš nesu įsitikinęs, kad ta kepūrė tenais kažkiek tenai padėtų, nes čia turi būti visas kompleksas, manau, priemonių. Čia vien tik tai to algų mažinimų ten žaidėjant tenai šito nepasieks. Bet čia ko gero klausimas ne man. Aš galvočiau, kad norėčiau, bet šiandien aš tikrai negaliu kažką tai pasiūlyti, kad va dabar, va, jeigu mes padarytumėm tą ir tada mes turėtumėm tą lygybę. Ar tai įmanoma, aš manau sunkiai, bet galima būtų pasistengti. Mhm. Pabaigai, Gediminai, šiaip visą laiką kamantinėjau visus iki galo ir man labai būna įdomu, kokios yra tų žmonių svajonės. Tai dabar lygiai taip pat jūsų situacijoje, apie ką svajojate ir kokios galbūt sportinės ar ne tik svajonės sukasi Gedimino Mažeikos galvoje? Tai dabar jau žinot, jau aš kaip ir savo svajonės, kurias turėjau, aš įgyvendinau. Iš tikrųjų, aš turėjau fantastinę karjerą ir tikrai aš linkiu kiekvienam teisėjui bent tokią turėti karjerą kaip mane. Aš sutikau fantastinių žmonių iš tikrųjų ir su kai kuriais iki šiol bendraujame ir futbolininkų tarpe, ir teisėjų tarpe. Ir aš turėjau galimybę aplankyti daug šalių ir geriausiuose stadionuose pabūti. Ir kaip aš juokauju,
žiūrėti rungtynės iš geriausios vietos. Tai čia žinot, pasakytum daugelį žmonių, kad tu buvai ten kažkur tai Anglijoje ar tenais Vokietijoje ir tu bėgioji stadione, tai žmonėsgi nepatikėtų. Ypač jeigu tu esi iš tokios mažos futbolo šalies. Tai dabar tos mano svajonės, jos daugiau tokios turbūt su mano vaikais. Mano abudu berniukai žaidžia krepšinį, tai galbūt daugiau svajoju apie jų tenais, apie jų karjeras ir norėčiau, kad jie kažką tai pasiektų. Bet pagrindas yra, žinot, aš manau, kad gyvenime yra sveikata. Tai yra tai, kad tu sugebėtum, nesvarbu, ar tu žaisi futbolą, ar tu krepšinį, ar tu montuosi padangas, ar ką tu bedarysi, bet tu turi mėgautis to. Jeigu tu mėgausiesi, tai aš manau, tada viskas gerai. Tada, kaip mes ir pradėjom, tu atsibundi iš ryto, tu laimingas, tu žinai, kad tu darysi, ką nori. Tai yra, man atrodo, tikslas ir vat aš savo draugams, savo vaikams, savo šeimai linkiu, kad va tos va svajonės būtų tokios, kad tu turėtum džiaugsmą atsibūsti ryte ir daryti tai, ką tu mėgsti. Tada žino, tada viskas susideda ir pinigai tada ateina, ir tavo finansinė gerovė, viskas tada būna, viskas būna tvarkoje. Ir jeigu šeimoje yra sutarimas, tai irgi labai svarbu. Tai va tokios va tos svajonės ir tie palinkėjimai būtų daugiau dabar susijęjau su kitais. Aš jau savo padariau, aš dabar stebėsiu iš šono, kaip kiti siekia savo svajonę. Mhm. Tai iš savo pusės aš tai galiu taip pat palinkėti, kad tie palinkėjimai tos svajonės išsipildytų. Ir šiaip, Gediminai, labai noriu padėkoti Jums už pokalbį. Ačiū Jums labai. Ir ačiū ir klausytojams, kurie seka, kurie prenumeruoja, kurie dalyjasi. Labai smagu, o Jums, Gediminai, turbūt sakau iki kito karto. Iki. Ačiū Jums, viso geriausio. Visi.